šimtai bėgimas. 14-asis Lietuvos bėgimo taurės etapas ir čia per 100 bėgikų, kurie važysis 5 ir 10 km distancijose. Sėkmės visiems ir lengvų kojų. Stadiono ir čia pasiekime 5 km. Įdėjimėkime. 10 km bėga. Matome, koks greitas daiktas ir dabar. Dar taupo jėgas antrajam ratui. Laukime, kas jau užims antrąją vietą 5 km. Dovydas Pauras nugalėjo 17:35. Ir turim jiems grįžus į Vilnių stadioną, teks darbas su statuta ir tada kristi finišo liniją. Vis dar laukime, kas trečiaja. Kurie, kad jūs atsimoti ant kalmo
buteliukas. Ir tai yra Milda Skapinskė. Trečioji vieta penkių komandų žaidime. Skulptūros atminimo medaliai. Su viskas, jo, taip dalykai. Varžybų lyderis įvykė jau 100 metrų, lieka dar 300 ir matome, kaip sparčiai mūsų jaunieji bėgikai bėga. Galbūt šiandien bus iškovota pirmoji gyvenimo pergalė ir šis mažasis bėgikas susidės tą bėgimo įsitikinimą. Matome, kad jau pusė distancijos tikrai įveikta ir čia, kas su tėvelių, kas su mamyčių pagalba. Okay.